Sveiki visi, sveikinu jūs atvykus į dividendų eksperimentą. Aš esu Emilis ir šiame kanale kalbu apie finansus, apie finansinę laisvę, apie pasyvias pajamas, kaip jas pakelti. Daugiausiai pats fokusuojasi būtent į akcijų biržą ir investuoju šiuo metu gan aktyviai į dividendinės akcijas bei į tam tikrus skirtingas sferas ir būtent kalbu, kaip pasididinti savo pasyvias pajamas ir kaip susidaryti savo finansinius planus, kaip žiūrėti į ateitį ir kaip judėti link tos finansinės laisvės. Tai jeigu esate naujas ar nauja šiame kanale, labai džiugu, kad atvykote. Tikrai skatinau paspausti like ir subscribe, nes šiandien dalinuosi gan daug išsamios informacijos apie finansus ir visa tai yra nemokamai. Tai už kiekvieną like ir subscribe vis daugiau ir daugiau žmonių pasiekia šį žinutę ir tikiuosi, kad jiems padeda. Tuo pačiu, jeigu turite tam tikrų įžvalgų arba kažką, kas patiko, nepatiko, tikrai lauksiu komentaruose ir atsakysiu. O dabar judam į video. Šiame video būtent kalbėsiu apie finansinį planą ir kaip jį susidaryti. Manau, kad kiekvienas finansinis planas turėtų bent tris dalykus, kurie turi būti pačiame finansinėje plane. Pirmas dalykas – išsiaiškinti, kodėl pinigai yra svarbus jums. Ar jūs esat vienas, viena ar poroje, išsiaiškinti, kodėl tie pinigai yra svarbus jums. Kokios vertybės? Tai mano atžvilgiu tai yra laisvė. Uždirbdamas daugiau iš investicijų ir iš pasyvių pajamų, aš galiu leisti savo veikti tai, ką aš noriu vis daugiau ir daugiau. Jeigu kažkurio momentu mano pasyvios pajamos aplenkia mano aktyvios pajamos, realiai kaip ir galimybė išeiti į finansinę laisvę ir visiškai nedirbti to, ko aš nenoriu ir daryti tik tai, ką aš noriu. Čia gal dar didesnė diskusija ateityje, bet dabar judam į antrą dalyką, ką turėtų turėti kiekvienas finansinis planas. Jis turėtų atsakyti, kaip atrodo jūsų tikslas. Ir vėlgi, gali veikti būtent jums, ar vienam, ar vienai, ar poroje, bet kaip atrodo tas tikslas, ką jūs bandote pasiekti būtent šiuo finansiniu planu. Tai kur jūs keliaujate, kur tas paskutinis tikslas, ar tai būtų tam tikra suma ir išėjimas į pensiją, arba išėjimas į pasiekimas finansinės laisvės, ar tai būtų tam tikras turtas, ar tai būtų namas, ar tai būtų vila, ar tam tikras kelionių skaičius po pasaulį, Variantų yra tikrai daug, bet tikslas, kodėl jūs norite to finansinio plano, ką jūs bandote pasiekti. Ir paskutinis pats turbūt labiausiai daugiausiai laiko užimantis dalykas yra, kur jūs esate dabar ir kaip jūs pasieksite tai, ką įvardinote antroje dalyje, būtent savo tiksle. Tai visas tas procesas nuo ką jūs pradėsite daryti dabar, kokius žingsnius pastoviai darysite, kad pasiektumėt savo paskutinį tikslą arba savo tą tikslą būtent šio finansinio plano. Dabar taip tikslai keičiasi ir tai yra normalu, gyvenimas juda, visą laiką judėjo ir dar judės ir toliau, tai vienintelis dalykas, kad mes dabar planuodami į ateitį, turbūt dalis mūsų dalykų pasikeis, dalis variantų, ką mes galvojame, kad tai yra svarbiausias dalykas, nebebus svarbiausia už 10-20 metų ir tai yra normalu, tad į finansinį planą negalvokite, kad pasirašėte vieną kartą ir viskas, čia iškalta akmenyje ir nebesikeis, tiesiog galvokite, kad jums kas metus reikėtų prisėsti ir pasižiūrėti. Kaip ir dabar 21 metų pradžia, gal laikas kaip tik susidaryti patį pirmą finansinį planą ir pasižiūrėti, kaip jis veiks. Taigi, judam į 4 paprastus žingsnius, ką reiktų padaryti ir kaip susidaryti tą finansinį planą su praktišku pavyzdžiu pačiam gale. Ir realiai paimsim tokį paprastą pavyzdį, suskaičiuosim, įmesim biškį matematikos į šitą video ir pasižiūrėsim, kaip žmonės reaguoja. Taigi, pirmas žingsnis – išsiaiškinti, kiek uždirbate pinigų. Kaip ir atlyginimą turiu. Gerai, galbūt atlyginimas, galbūt verslas, galbūt individuali veikla, galbūt esate poroje, galbūt gaunate tam tikrus bonusus. Apskritai susiskaičiuoti, kiek pinigų ateina į jūsų, vadinkime tai šeimą, vadinkime tai į jūsų namus, vadinkime, kad kiek uždirbate iš skirtingų šaltinių. Tai kartais gali būti, kad tai vienintelis šaltinis yra darbo užmokestis ir tai yra normalu. Tuo pačiu gali būti, kad turite ir 5, ir 6, ir 7 skirtingus šaltinius. Irgi galimas variantas. Susiskaičiuoti, kiek iš viso pinigų ateina pas jūs. Atrodo paprasta. Kartais gali užtrukti 5 minutės, gali netgi 2 minutės. Pasiskaičiuokite metinę vidurkį, kad nebūtų kažkokių daug klaustukų po to ateityje, nes kartais mėnesį sviruoja nuo mėnesio. Antras žingsnis. Galbūt paprastas, bet nebe toks paprastas kaip pirmas. Kiek išleidžiate? Ir dabar prieš visiems reikiant, kad Emilis vėl su savo biudžetais pradės kalbėti, taip prieisime prie biudžetų, bet dar ne dabar. Kol kas dar nedarome nieko su biudžetais, išsiaiškiname tiesiog, kiek išleidžiame. Kodėl? Paaiškinsiu netrukus.
Tai jeigu viską išleidinėjate cash'u arba grinaisiais pinigais, tai gali būti gan sunku. Siūlau pasisaugoti kvitukus ir tiesiog pasidaryti tokią mėnesio analizę. Visą mėnesį, kiekvieną kartą, jeigu išsiminėjate iš bankomato, užsirašykite bent jau kiek išsiemėte ir kur planuojate išleisti tuos pinigus. O dar geriau, jeigu galite, tiesiog mokėkite debitinėmis kortelėmis ir viską matysite savo banko ataskaitoje. Bus daug lengviau susekti ir atpažinti, už ką iš tiesų sumokėti. Vienas dalykas antroje dalyje, kas dažniausiai būna sunku, yra tas realistiškumo dalis, kur tam tikros išlaidos jūs tiesiog nepaskaičiuojate. Tai paimkime tokį vieną populiariausią būdų, kur žmonės dažniausiai praleidžia, yra automobilis. Jeigu jūs automobilį nusipirkote, tarkim, išleidote 10 tūkstančių prieš, nu, sakykime, 5 metus, planuojate su tuo automobiliu važinėti 10 metų. Tai jūs turite vien iš automobilio sumos po 1000 kiekvienais metais atsiskaičiuoti į savo išlaidas kas ir padalinti tai į mėnesinės įmokas, vien tam, kad atsiskaičiuotumėt, kad ta suma kažkuriuo momentu išeis iš jūsų irgi. Tai jeigu dar turite automobilį, taisymas, tepalai, stabdžių keitimas, padangos, nežinau, čia galima prikaupti labai daug, bet pati idėja, kad susiskaičiuokite, kiek bendrai leidžiate to per mėnesį. Dažnai susiduriu tokiam pokalbėje, kad, nu, tai aš moku apie, nu, 40-60 eurų per mėnesį, tenais per daug nevažinėju, būtent už kūrą ir viskas. Nu, tai gerai, tada aš sakau, tai kada paskutinį kartą plovite mašiną? Ai, nu, tai čia kas savaitę, nu, tai gerai, tada kada paskutinį kartą keitėte padangas? Nu, tai čia vat prieš 6 mėnesius, nu, gerai, nu, tada kada paskutinį kartą tenais kažką taisėte? Nu, čia prieš 3 mėnesius. Staiga atsiranda visos šitos sumos, kur žmogus neįskaičiavo jų nieko. Tai labai realistiškai reiktų pasižiūrėti į savo visus didelius pirkinius, netgi jeigu turite tam tikro nekilnojamo turto, kas kažkiek laiko jūs taisote, remontus darote, irgi ta pati dalis. Kad jeigu kas 5 metus, tarkim, išleidžiate 10 tūkstančių, ta suma irgi turėtų eiti kaip išlaidos pagal jūsų mėnesinį arba, nu kaip, pirmą pagal metinę skaičiavimą ir po to pagal mėnesinį skaičiavimą, kad būtų paprasčiau išsiaiškinti, kiek realiai pinigų išleidžiate. Gerai, pirmi du žingsniai, pasiskaičiavom, kiek pinigų ateina, pasiskaičiavom, kiek pinigų išeina. Kaip ir atrodo visai paprastai, gerai, judam per procesus, dar du žingsniai. Trečias žingsnis, kur dažniausiai daugiau laiko praleidžiame, yra pradėti valdyti finansus. Ką reiškia pradėti valdyti finansus? Pradėti valdyti finansus reiškia turėti tą kontrolę ir žinias, kiek pinigų ateina, kiek pinigų išeina ir kiek pinigų turėtų likti, ar tai jūsų investicijose, arba jūsų taupomosiose sąskaitose, arba kur kitur, bet būtent, kad žinote, kiek finansų pas jūs ateina ir išeina. Atrodo kaip ir lengva. Gerai. Smagu, jeigu galite tai taip lengvai tiesiog susiekti po pirmų dviejų žingsnių, bet tada į trečią žingsnį įeina vienas dar labai svarbus aspektas, kur labai skirtingą nuomonę turėsite. Tai kiek pinigų jums reikia, kad pasiektumėt savo finansinę laisvę? Tai finansinė laisvė. Prieš visiems rėkiant, kad finansinė laisvė yra keistas terminas ir ne visi pritaria, kas tai yra. Finansinė laisvė šitam video, vat būtent šitas terminas, turiu omenyje, kad jeigu aš, tarkim, pats aš renkuosi, kad man reikia tam tikros sumos per metus, kad aš pragyvenčiau komfortiškai būtent pagal savo dabartinį gyvenimo stilių, tai jeigu mano investicijos gali atnešti man tą sumą, kuri man realiai leistų gyventi būtent taip nieko nekeičiant, reiškia, aš pasiekiau savo finansinę laisvę. Jo, galima tartis, kad ne, finansinė laisvė tada, kai aš galiu turėti savo privatų lėktuvą, savo jachtą, dar kažką. Ne, aš kalbu apie tą realistišką finansinę laisvę, kai jūsų pasyvės pajamos arba jūsų investicijos jums neša tiek pinigų, kad galėtumėt nekeisti savo gyvenimo būdo ir toliau gyventi būtent taip, kaip gyvenate dabar. Tai man tai duoda didžiausią laisvės pojūtį ir man būtent todėl pinigai ir svarbus. Čia grįšime į tą pačią pradžią ir išsiaiškinsime, jeigu jums pinigai svarbus būtent todėl, kad turėtumėt savo nuosavą lėktuvą, nu tai pas mus skirtingi prioritetai. Bet šitas planas veiktų ir jums. Dabar prieš dar galvojant visiems, kad infliacija pakeis 10 tūkstančių, dabar nereiškia 10 tūkstančių yra tie patys už 20 metų, taip, šitą atskaičiuosime būtent investavimo etape ir būtent kitame video, nes gan platus variantas, bet idėja yra pagal dabartinės kainas. Pasiskaičiuojam, kiek mums reikėtų pinigų, kad mes kas metus uždirbtume arba gautume iš savo investicijų, kad galėtume nekeisti savo gyvenimo įpročių. Tai jeigu dabar, tarkim, jūs nusprendėte, kad kai išeisite į
pasieksite finansinę laisvę, jūs norėsite nekeisti savo visiškai gyvenimo. Tai kaip ir žinote, kad viską, ką dabar darote, pagalvokite, kiek jums tai kainuoja. Jeigu jūs galvojate, kad jūs susimažinsite išlaidas, nu, dar kaip ir geresnis variantas, bet labiau tikėtinas variantas yra, kad jūs pasididinsite savo išlaidas, nes norėsite daugiau keliauti, norėsite daugiau laiko praleisti kažką veikdami ir dažniausiai yra tam tikros kainos tam. Tai idėja gan paprasta. Pabandykite įsivaizduoti, kaip atrodytų jūsų gyvenimas, jeigu išeitumėte į finansinę laisvę dabar ir jeigu dabar jau išėjote į tą finansinę laisvę, tai kiek jums pinigų reiktų, kad jūs tą gyvenimą turėtumėte. Nebandykite atspėti vienos didelės sumos, kiek jums reikia pasiekti, tiesiog bandykite atspėti tą metinę sumą, kiek jums reiktų gauti grynųjų pinigų, kad būtent dabar galėtume pasilikti būtent su tais pačiais gyvenimo įpročiais. Gerai, visą šitą paskaičiavom, kiek ateina pinigų, kiek išeina pinigų ir dabar jau žinome, kiek pinigų mums reikia uždirbti arba kiek pinigų mums reikia pasiekti, kad realiai galėtumėte pasiekti savo finansinę laisvę. Laikas susidaryti biudžetą. Biudžetas bus planas, kiek pinigų ateina, kiek pinigų išeina ir kiek pinigų investuojate, kad pasiektumėte savo tikslus. Tai tikslai gali būti skirtingi. Tikslai gali būti finansinė laisvė 55, didelis namas tam tikrame rajone, kurį nusipirksite arba pastatysite patys. Dvi kelionės per metus, nežinau, date night su savo partneriu kartą į savaitę. Pilna galimybių tikrai yra variantų, bet šiandien bus labiau biudžetas, kad kaip kadangi jau žinote tikslą, kiek jūs turite investuoti, kiek turite atsidėti, pačioj pradžioj prieš einant prie visų išlaidų. Tai labai siūlau pasidaryti tai ir išsiaiškinti tą tokį biudžeto planą, kuris realistiškai veikia su jūsų galutiniais finansiniais planais ir tikslais į ateitį. O dabar judame prie praktinio pavyzdžio. Paskaičiuosime truputį, pabandysime, kaip tai realistiškai veiktų, jeigu turime tam tikrą scenarijų. Visa tai tiesiog išgalvojau per daug, kaip skaičiavimai veikia su matematiškai, tiesiog noriu parodyti pavyzdį, kaip tai galėtų veikti realybėje. Tai šiuo metu paimsime mūsų pavyzdžiui Tomą ir Mildą, kurie šiuo metu ką tik susitokė, jiems abiems yra po 23 metus ir jie šiuo metu neturi didelių įsipareigojimų, jokių neturi finansinių priklausomybių ir realiai abudu jau dirba ir viso gauna į rankas 30 tūkstančių eurų per metus. Kaip ir pati pradžia karjeros, bet jau neblogai uždirba. Tai dabar judam ir kaip atrodytų jų tikslai, ką jiems reiktų padaryti ir kaip visa tai atrodytų jų gyvenime. Antras žingsnis, jie priejo prie išvadų, kad gali patogiai ir komfortiškai gyventi su 1250 eurų išleistais kiekvieną mėnesį, nes neturi didelių įsipareigojimų, šiuo metu tik tai nuomojasi turtą, jiems keliauti niekur kol kas nereikia, nes gyvena centre ir tuo pačiu jie nori susifokusuoti ir susidaryti tą planą, kaip atrodys jų ateitis. Taigi, 1250 padauginam iš 12, 15 tūkstančių per metus išlaidų. Tai kol kas turime 30 tūkstančių uždirba, 15 tūkstančių išleidžia. Judam prie trečio žinio. Abudu pabendravę, Tomas ir Milda, realiai priejo prie išvadų, kad pagrindiniai trys dalykai, į kuriuos jie nori fokusuotis, yra tokie. Išėjimas į finansinę laisvę 55 uždirbant 40 tūkstančių eurų per metus, per juos abu. Tai būtent toks dalykas, ką jie nori pasiekti kaip pirmas žingsnis. Antras žingsnis, kad pastoviai bent du kartus keliautų kartu per metus, tai būtų kažkur į užsienį, kažkokia kelionė, kažką, ką nuveiktų dviese, kad toliau turėtų tos stiprius santykius. Trečias, tiesiog paprastas dalykas, kad jie nori savo būsto. Tai jų atveju jie nori savo namo, į kurį jie yra jau pradėję nusižiūrėję, kaip tai atrodytų, bet žino, kad tikrai bus didelės išlaidos, tad planuoja kažkada ateityje įsigyti. Negalvoja, kad dabar vat, per ateinančius metus ar du, bet galvoja, kad ateityje tikrai norės savo namo. Dabar šitas planas labai paprastas, tik trys punktai, gali būti daug daugiau punktų, gali daug daugiau idėjų būti ir čia jau pokalbis jums su savimi arba su partneriu, partnere, išsiaiškinti būtent kokie tikslai ir ko jūs norite ilguoju laikotarpiu. Tomas ir Milda būdu supranta, kaip veikia sudėtinės palūkanos, tad žino, kad kuo anksčiau pradės investuoti, tuo didesnį poveikį turės tie pinigai. Taigi, pasiskaičiavę tarpusavį, jie galvoja, kad jie gali ir toliau tęsti, kaip jie dabar planuoja investuoti ir tiesiog atsidėdinėti po 1250 eurų per mėnesį, bent jau ateinančius kelis metus, tam, kad sukurtų tą pirmą pradinę
sumą, kuri pradėtų jiems uždirbinėti ir įsukti tą sniego kamuolį investicijų vis labiau ir labiau, kad sudėtinės palūkanos jiems neštų vis daugiau ir daugiau pelno. Taigi, jie pradeda pirmus 2 metus tiesiog atidinėdami investicijas po 1250 eurų kiekvieną mėnesį. Kadangi jie žino, kad nori pasiekti 40 tūkstančių sumą, kaip įeinama iš investicijų, jie žino, kad jie realiai nori pasiekti 1 milijoną investuotų sumos, būtent tam, kad 4% nuo jos, kas yra 40 tūkstančių, ateitų kiekvienais metais. 4% taisyklė yra gan populiari taisyklė, kaip jau išėjusi finansinę laisvę, galima išsiminėti pinigus atgal. Apie ją aptarsiu dar daugiau, nes jau gan plačiai išsiplėtėm šitam video būtent apie finansinį planą ir dar yra keli punktai, kuriuos noriu paaiškinti ir aptarti. Taigi, su 4% jiems tiesiog reikia pasiekti 1 milijoną ir jų finansinė laisvė bus kaip ir užtikrinta, jeigu jie pasieks tai iki 55 metų. Taigi, paimam, kad pirmais 2 metais jie taip po 1250 pastoviai ir investavo. Pirmus 2 metus, kadangi jie tik tai karjeros pradžioje, jie fokusavosi, kaip galima padidinti savo pajamas vis aukščiau ir aukščiau. Jiems tai pavyko, ir tai buvo ir paaukštinimai, ar tai būtų bonusai, ar tai būtų papildomas kažkoks darbas, ir jie pradėjo toliau tęsti su 1250 eurų per mėnesį į investicijas, plus atsidėdinėti tokias sumas į savo emergency fund arba į saugią pagalvę, plus atsidėdinėti atskirą sumą būtent savo pradinio namo įnašų. 2 metai praėjo pačioj pradžioj, dabar paikime, šokime biškį truputį į virš, į priekį ir žiūrime, kas vyksta per jų 30-ąjį gimtadienį. Tai gerai, 30-ąjį gimtadienis jie jau investuoja 7 metus ir jie pastoviai uždirbinėjo 7% gražą. Šiam pavyzdžiui, 7% yra gan tikėtina graža, atskaičiavus netgi infliaciją, būtent kiek ekonomikos augimas, kiek gražina, jeigu būtent investuojama ilguoju laikotarpiu. Tai per 7 metus, kaip sekėsi jų investicijoms? Su 7 metų investicija lyginamai mažą laiką jie investavo iš viso 105 tūkstančius eurų. Nuo 105 tūkstančių investuojant juos po 7% per metus, jie uždirbo iš viso 134 tūkstančius ir truputį daugiau negu 600 eurų. Tai kaip ir nėra didelė investicija, nes atrodo investuota tik 105 tūkstančiai, bet uždirbta tik 134 tūkstančiai, tai bendroj sumoj net neuždirbo 30 tūkstančių. Kaip ir atrodo nedaug, kaip ir atrodo, o tai kur čia tas didelis investicijos magija. Bet Tomas ir Milda puikiai žino, kaip sudėtinės palūkanos veikia ir žino, kad šita suma jiems padės investuoti dabar per ateinančius 25 metus. Jiems yra 30, taigi jie persižiūri savo finansinius planus. Jie žino, kad jų pensinis amžius arba jų finansinė laisvė, jie dar vis planuoja išeiti 55 metų. Gerai, tęsiam, 55 metų reiškia, jiems liko 25 metai investuoti. Jie pasiskaičiavo, kad dabar su 7% graža jie gali susimažinti investicijų sumą į 400 eurų vietoj 1250 ir pasiekti virš 1 milijono per tuos papildomus 25 metus. Tuo pačiu jie jau yra susidėję savo saugią pagalvę iš savo papildomų pajamų, kurias uždirbo vis kildami savo karjeros laiptais, plus tuo pačiu jie susitaupė savo pirmam namo įnašui. Taigi, ką jie daro dabar? Susimažina savo investicijų sumą į 400 eurų per mėnesį nuo 1250, plus ieško savo svajonių namo, nes jau turi savo kaip pradinį įnašą, kad jį nusipirkti, ir tikrai stabilias pajamas, būtent dar susimažinus savo investicijas. Ir kadangi jau yra susikūrę savo saugią pagalvę, jiems kaip ir nieko daugiau nereikia, jie dabar gali fokusuotis į nekilnojamą turtą. Per ateinančius metus jie, tarkim, susirado savo svajonių būstą ir dabar ateinantiems 24 metam pagrindinis jų tikslas bus tiesiog išmokėti skolas nuo namo, galbūt netgi anksčiau, ir netgi galbūt pasididinti investuojamą sumą, bet ne mažiau negu 400 eurų per mėnesį ir jie pasieks savo 1,041 tūkstantį. Tai kaip ir planas, kaip ir TikTok, kaip ir viskas pasiekta. Nu, 2 kelionės per metus, manau, su dabartiniais finansais, kaip jau įvardino, tikrai yra įmanoma. Plus, kad profesionalumas ir jų idėja, kad jie vis tobulėja savo karjeroje, tikrai padės jiems kaupti vis daugiau ir daugiau. Kaip ir viską pasiekia. Namas 55 jau bus išmokėtas. Investicijos viršė milijoną, tai 40 tūkstančių kiekvienais metais tikrai ateis. Arba tikrai tikėtina, kad ateis, nieks negali garantuoti ateities, nepamirškite dėl šito. Tuo pačiu 2 kelionės per metus, tai skaitant, kad jie dabar sutaupo
po kiek, 600-850 eurų nuo savo investicijų kiekvieną mėnesį, tikrai manau, kad gali leisti savo dvi kelionės per metus, plus dar gal daugiau pinigų leisti būtent į savo namą arba nekilnojimą turtą. Tai taip paprastai kaip ir galima pasiekti tris pagrindinius etapus. Dabar, kur investicijų arba sudėtinių palūkanų magija atsiranda? Tai pagalvokite taip, kai jie susimažino 30 į 400 eurų per metus, iki 55 jie investuos tik 120 tūkstančių, kur prieš tai, prieš 7 metus, jie investavo 105 tūkstančius. Tai kaip tik 15 tūkstančių eurų skirtumas. Tai bendroj sumoje jie investavo 225 tūkstančius. Bet uždirbo virš milijono iš savo investicijų. Vien todėl, kad pasiekė lyginamai didelę sumą anksti ir paliko ją įdarbintą ilgą laiko tarpą. Dabar, kas būtų, jeigu 30 jie tiesiog neinvestuotų nieko daugiau, tiesiog paliktų tą 134 tūkstančių sumą. Netgi palikus ir nieko neinvestavus nuo 30, jų investicija su 7 procentų pajamingumu per metus ir sudėtiniam palūkanom tiesiog būtų pakilusi iki 730 tūkstančių. Tai įsivaizduokit taip, jeigu tiesiog galite anksti pasiekti tą didelę sumą, paukoti pirmus kelis metus vien tam, kad įdarbintumėt pinigus stipriausiai ir po to tiesiog neliesti ir pasikeisti tikslus į nekilnojamą turtą ar pasikeisti tikslus į kitus dalykus, jūs tiesiog galėsite pasiekti savo tokius ir tokius didelius rezultatus. Tai gerai, o dabar tiesiog greitas reikia. Tai jūsų finansinis planas tikrai turės pasakyti, kodėl pinigai svarbus jums. Koks tikslas, ką jūs norite pasiekti ir parodyti, kur jūs esate dabar ir ką norite pasiekti. Tuo pačiu pirmi 4 žingsniai tiesiog susidėlioti tą planą yra lyginamai paprasti. Išsiaiškinti, kiek pinigų ateina, išsiaiškinti, kiek pinigų išeina, išsiaiškinti, kaip juos valdyti būtent tam, kad pasiektumėt savo finansinius tikslus arba finansinę nepriklausomybę, kuri turbūt vienas pagrindinių finansinių tikslų. Ir tada ketvirtas dalykas yra tiesiog išsiaiškinti, kaip investuoti pinigus ir kaip jūsų dabartinės įmokos arba kiek jūsų pinigų ateinančių ir išeinančių, kaip juos valdyti, kad jūs galėtumėt investuoti pagal savo planą, kurį susidarėte būtent tam trečiam žingsnyje. Tai tiek. Ačiū už jūsų laiką, ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškite, jeigu radote naudingo turinio, arba turite tam tikrų išvalgų, arba įdomu pamatyti daugiau, thumbs up, subscribe, ir jeigu turite kokių išvalgų, lauksiu jų komentaruose. Ačiū ir iki kito karto.